Mėlėjai, sveikinu Jūsų Velykų švente. Ta šventė šiais metais mums visiems ypatinga. Dėl to, kad ypatingi įvykiai dedasi visam pasaulyje, mūsų krašte, mūsų savivaldybei. Būkim solidarūs, būkim atsakingi, mylėkim vieni kitus, gerbkim vieni kitus ir daugiausia būkim per atstumą. Deja, tą turiu pasakyti. Ypatingai kviečiu anūkus ir vaikus, neatvažiuokit pas savo tėvelius šį savaitgalį. Neatvažiuokit pas savo draugus ir pažįstamus. Tą darykit telefonu, paskambindami, paguosdami, rašydami internetiniam priemonėm. Tačiau tą išgyvenkim šventės virsmą, atsinaujinimą, prisikėlimą savo širdyse, savo dvasioje. Tiesiog tas būtina dėl mūsų ateities, dėl mūsų išlikimo. Dar kartą kviečiu, kad kuo mažiau mes susidurtume su policijos užkardom, neuždarykim sienų ir elkimės atsakingai, elkimės pilietiškai, bet taip pat ir solidžiai. Šventės proga dar kartą linkiu pavasarinio džiaugsmo, didelės energijos, žinoma, daug sveikatos ir begalinio optimizmo, kad viskas bus gerai, kad mes viską išgyvensim, kad iš šitos pamokos išeisim sustiprėję, susitelkę, su švente ir su pavasariu.